Tu žinai, ką aš prašau? Ką? Iš kur aš to žinau? Maždaug, nu? Nenutokiu. Ką? Skanau. Taip, tai... Tas žodės lietuvis? Taip, jis lietuvis. Aš tokį pat klausimą užduosiu tą. Ar jis ar lietuvis? Taip, lietuvis. Gal tą patį parašim. Jisai vartininkas? Ne, dėjo ne vartininkas. Tavo lietuvis vis dar žaidžia? Taip. Pozicija jo polės? Ne, gal. Tavo vartininką? Pozicija vartininką? Taip. Jisai žaidė tik Lietuvoje? Ne. Tavo žaidėjas žaidė užsienyje? Šiuo metu. Taip. Tą patį norėjau paklausti, ar tavo žaidėjas per karjerą, ar jis dar žaidžia? Žaidžia. Tavo žaidėjas žaidžia Rumunijoje? Ne. Ar tavo žaidėjas virš 33? Taip. Ar tavo žaidėjas yra žaidžia Izraelyje? Ne. Tavo žaidėjas žaidžia Lietuvoje, taip sakai? Šiuo metu? Ne. Ar tavo žaidėjas gimęs Alytuje? Taip. Tai dabar jis atspės marikstėti iš karto geriau, kad laimėti. Tai tavo žaidėjas, žaidžia užsienį iš trijų. Kolonas. Bet kolonas nedažinimas. Taip, kolonas. Taip. Gerą, tu. Tai jau man nėra spėti, aš jau atsakymą kaip ir išsiaiškinęs buvo Žydrūnas Karčiūnas. Taip. Vytautas – aktyvieji mineralai, kurie užveda.